Logistikos specialistai yra vadybininkai, kurie planuoja, organizuoja ir koordinuoja krovinių pervežimą ir paskirstimą. Jie tvarko užsakymus, parenka transportą, rūpinasi prekių sandėliavimu, klientų aptarnavimu. Taip pat valdo logistikos produktų pirkimo pardavimo procesus, padeda atlikti muitinės procedūras. Gali dirbti įmonėse, turinčiose logistikos padalinius, pervežimų kompanijose, steigti savo verslą. Aš Tomas, mano 16 metų. Labiausiai patinka anglų, muzikos ir teatro pamokos. Groju fortepijonu ir fleitą. Norėčiau būti kompozitoriumi ir sukurti lietuvišką roko operą apie Vytautą Didįjį. Esu Eglė, man 17 metų. Patinka mokytis menų, fotografijos ir kalbų. Laisvalaikiu lankau pramoginius ir lietuvių liaudies šokius. Planuoju pasirinkti interaktyvios grafikos dizainerio profesiją ir kurti reklamas. Esu Žygis, man yra 16 metų. Man įdomiausios istorijos, biologijos ir kūno kultūros pamokos. Laisvalaikiu vaikštau sporto salę ir lankau tailando bokso treniruotę. Svajoju tapti generolu, todėl stosiu Lietuvos karo akademiją. Dainius Simanavičius, logistikos įmonės vyriausias vadybininkas. Darbo stažas 6 metai, baigė Vilniaus Gedimino technikos universitetą. Logistika tai yra platis sritis, apima labai daug. Tai transportas, sandėliavimas, atlieka nuo A iki Z visą procesą. Tarkim, nuo prekės saugojimo iki pardavimo, rūšiavimo, išvežiojimo, bet kur dokumentų tvarkymas taip pat irgi eina į logisto pareigas. Mano specializacija – transporto vadybininkas. Aš užsiimu mūsų automobilių parkų, kontroliuoju vairuotojus, kur kas važiuoja. Taipogi pardavinėju krovinius, tarkim, reikia pervežti krovinį, mūsų mašinų ten nėra, aš ieškau kitų įmonių, kurios galėtų pervežti. Bendrauju su vadybininkais, karts nuo karto su sandėliais, bet jau kuo toliau, to mažiau, nes yra kiti atsakingi žmonės. O darbo priemonės, tai tas pats kompiuteris, telefonas, kartais 3 telefonai ir tiek, ir internetinės paslaugos. Labadiena, skambinam dėl transporto priemonę šaldytuvo. Kokį svorį galite pervežti? Sakai, kodėl tai brangiai? Kodėl tai brangiai? Nebūtų manoma pigiau. Krovinys būtų vienas. Reikia daug bendrauti žmonėm, tiesiog viskas priklauso nuo to, kaip tu esi bendrausi. Dėl kalbų, tai manau, pagrindinės vis tiek išlieka kaip ir visur, tai yra rusų, anglų. Aišku, yra kitų šalių vežėjai, pavyzdžiui, tokie kaip Lenkų. Tai jie kitokios kalbos nemoka tik tai lenkų. Jeigu norisi tai su jų vežėjais ar su jų logistikas dirbti, reikia mokėti jų kalbą. Tada daug lengviau yra dirbti, nes jie kažkaip kitaip į tave žiūri. Galiausiai šiuo metu galim pažiūrėti, kitas yra Vokietijai, Rusijų, Ukrainiečių yra. Naudojamės automobilio sekimo sistemas, GPS, kurie stoja kiekvienai mašinai. Mes matom bet kurios paros metu, kur jinai yra, kur važiuoja, ar buvo sustoję, nebuvo sustoję, gerai važiuoja, blogai važiuoja. Jeigu per mažai nuvažiavo, turi išsiaiškinti, kodėl per mažai nuvažiavo. Turi bendrauti su vairuotojais, kad viskas vyktų, procesas nesustotų. Galim greičių žiūrėti, ar neviršė leistina greičių. Stebi visus taip iš viršaus, iš aukščiau kažkur reguliuoji. Kokią sieną skirto, kiek laiko buvo sustojusios, kur buvo sustojusios, kiek laiko važiavo, kiek kilometrų nuvažiavo, visą informaciją, kokiu greičiu važiavo, kokiose vietose, viskas sekama yra. Teko mokytis ir matematiką, ir chemiją, ir fiziką, ir medžiagų atsparumą. Nuo antro kurso tai tada rinkaisi į vieną arba į kitą pusę, arba eiti prie inžinierių, arba prie vadybininkų. Tai aš pasirinkau eiti prie vadybininkų. Tuomet prasidėjo transporto labiau vadyba, ekonomika. Geografijos žinios, tai kitaip tu nepajudėsi iš vietos, jeigu tu nežinosi, kurioje pusėje randasi ta šalis netgi, ar koks miestas. Jeigu net neįsivaizduosi, kaip iš Amerikos kažką atsivežti į Lietuvą ir sakysi, kad galima automobilių, tai automobilių nelabai paveši, reikia plaukti. Kiekviena šalis yra sunumeruota tokiais skaičiukais. Ir taip prašiau, kiekvienas turi miestą savo kažkokį regioną. Bandyk Prancūzijoje suras kokį, 15 kvadratą. Išmėtyti Vilniankai. O čia, ta prasme, kiekviena šalis savai padaro? Ja. Pagal ką, nežinau, kodėl taip sugalvoja, kaip jie ten skirsto, kad neišėlės viskas eina. Drambliškinės neteko vežti, bet įdomiausias gal buvo, bent jau man turbūt, kai tik tai pradėjau dirbti. Ir teko iškart vienu momentu išsiųsti 10 mašinų, kurios važiuotų kartu. Reikėjo jas paskirstyti, kur ką pakrauti, kad sutalpinti. Tai teko praktiškai ir sandėly gyventi. Pirmyn atgal važinėti į ofisą, skambinti su klientu, kad netelpa ar dar kažką perkrauti. Kartais tenka ardyti ir skaičiuoti, kiek atvažiavo, nes vizualiai būna, kad nesutampa su vaštarašiu, kiek tų krovinių yra. Patys kiti bijo liesti, tenka atvažiuoti į sandėlį irgi patikrinti visus šitos dalykus. Kai pradėjau dirbti, supratau, kad čia labai įdomu. Yra kur tobulėti ir
daug ką patirtum. Patinka tai, kad tu nestoji vietoj. Visą laiką kažkas kiekvieną dieną keičiasi. Reikia kitą krovinį išvežti, reikia iš kitur. Jis kitoks yra, specializacija kitokia, reikalauja kokio specialaus pakrovimo ar dar kažko. Dainius man pasirodė nuoširdus, linksmas, atrodė, gali būti griežtas, jeigu to nori. Patikėčiau jam savo įmonės krovinius tikrai vežioti. Tai yra paklausi specialybė. Paklausi šiaip iš tikrųjų gana paklausi ir populiari Lietuvoje. Lietuva turi savo uostą ir kaip tranzitinė šalis kroviniam į Rusiją. Tai labai daug krovinių keliauja per Lietuvą. Rekomenduočiau tiem, kurie nesivaržo bendraudami su nepažįstamiem žmonėm, tie, kurie yra gabūs kalbom. Toksai žmogus, kuris organizuoja visada renginius, tvarko klasės reikalus, tai vat, iš jo logistas geras išeitų. Norėčiau ir galėčiau ir manau, kad visai nieko darbas. Tu bendrauji su kitom tautom, su žmonėm iš viso pasaulio, tai manau, tai yra labai didelis privalumas šito darbo. Nes tu susipažįsti kaip ir su kita kultūra, pažįsti pasaulį. Nėra rutinos, tai man tai čia yra labai didelis pliusas. Bendrauti su žmonėm mėgstu, organizuotumą kažkiek turiu. Tikrai įsivaizduoju save tokiam poste.